skonio iššūkis. Laidą rengia virtuvės mitų griovėjai. Sveiki žinių radijo klausytojai, tradiciškai ketvirtadienį su jumis sveikinasi laida Skonio iššūkis, aš laidos vedėja Rima Aukštuolytė. Ir šiandien pas mus yra dar vienas ypatingas svečias, tai yra maisto istorikas, taip, Aistis Žalnora. Ir dar šalia jūsų radau tam tikrų epitetų, taip? Tai... medicinos istorikas būtų tiksliau. Taip, medicinos istorikas. Šiek tiek aha. Plačiau. Ne tik mytyba, gydės... bet istorikas, medicinos istorikas. Taip. Tai Aisti, kas patraukė jūs į šią sritį? Pradėkim nuo pradžių. Na, pirmiausia, turbūt istoriją galima įsivaizduoti kaip tokį mokslą apie datas, apie karus visokius, marus ir badus, bet tai toks labai siauras įsivaizdavimas. Iš tikrųjų, daug įdomiau žiūrėti tą kasdienybės istoriją, mhm. į tai, kas vyksta na, kiekvienose namuose, ką žmonės valgo, ką, apie ką jie galvoja, kokias pasakas skaito, kaip jie gyvena visą tą laiką, kuris yra retai aprašomas mm-hmm. istorinėse šaltiniuose, ypatingai seniau, nieks nekreipdavo į tai dėmesio mm-hmm. paprasčiausiai. Na ir visada, aišku, svarbu nagrinėti ir ne tik dėl ko, ne tik kaip žmonės kariauja, kaip jie miršta, bet galbūt svarbiau nagrinėti, kaip jiems padėti, kokios priemonės padėtų sukurti sveikesnę visuomenę mm-hmm. Ir kaip išvengti daugelio tų lygų. Kuris laikotarpis yra jūsų mėgstamiausias? Be abejo, nes tarpukaris. Tarpukaris visada man patiko. Na, jis nėra tolimas nuo dabarties, dėl to galima rasti daug paralelių, daug reiškinių prasideda tada ir baigiasi dabar, tebesitėse dabar. Mm. Ir dėl to, na, jisai pirmiausia yra ir pakankamai naudingas. Ir, na, vis tiek, kad ir kiek belyščiau giliai tą laikotarpį, vis tiek randu dar ten kažkokio romantizmo, dar vis kažkokio naujų niuansėlių, truputėlį traukia tą atmosferą, bohemą, tie visi tokie, nu, užkulisiai, visi dalykėliai, kurie, nu, galbūt šabloniški truputėlį to tarpukario, mūsų vaizdinis ganėtinai šabloniškas, tačiau vis tiek bet kokia atvis išlaiko tokį įdomumą, paslaptingumą. Maistas, kokią įtaką, kokią reikšmę jis turėjo tuo laikotarpiu? Na, manyčiau, didelę reikšmę turėjo. Didesnė nei dabar, ar mes esam čia labiau pametę galvas dėl maisto? Aš manau, kad mes galbūt būtume gerokai išpuikę to meto kontekste. Mhm. Kodėl? Tuo metu žmonės, ypatingai po pirmo pasaulinio karo, tikrai nebūtų uždavę tokių klausimų, šitas maistas ekologiškas ar neekologiškas, jisai čia bus, tie bus tiek ar tiek kalorijų. Jeigu kalbam apie Vilnių, konkrečiai po pirmo pasaulinio karo, pasitaiko tokių laikotarpių, kurie jau iš esmės artimi badmečiam, žmonės valgo tą, ką randa, ką pavyksta jam pasigaminti, ko pavyksta gauti. Ir dėl to, na, džiaugiamasi to, kas yra. Mhm. Labai dažnai tokio išrankumo lieka labai mažai. Bet per tuos 20 metų vis tiek keitėsi, nes mūsų sparčia ekonomika augo ir tikrai buvo ir krevečių, ir visų kitų gerų dalykų, taip? Taip. Tai čia, įsibėgėjus tam tarpu karai. Čia žiūrint dar be abejo, nes reikia atsižiūrėti tą geografinę plotmę. Yra Vilniaus kraštas, kuris atsidūrė Lenkijos aneksijos mhm. zonoje. Mhm. Iš esmės tampa Lenkijos provincija, mm-hmm. didžiulės mm-hmm. valstybės, bet iš esmės provincija ir Kaunas, kuris tampa sostinė tuo metu, kuris jau natūraliai traukia visą ekonomiją, ekonomiką, visus visą prekybą, apskritai visą gyvenimą mm-hmm. į tą miestą. Tai Vilnius netenka su savo to istorinės sostinės statuso ir mm-hmm. tas labai greit pasijaučia, kadangi žemės tenai nederlingos Vilniaus mm-hmm. krašto žemės, labai prastos, smėlingos ir pats Vilnius be likusios Lietuvos pagalbos jisai ūkiškai sunkiai išsilaikytų. Tai ką valgo vilniečiai? Ką valgo vilniečiai? Tarpukario vilniečiai. Tarpukario vilniečiai dažnai pasitenkina košėm įvairiom, sriubom. Mėsos valgo labai nedaug palyginus. Mm-hmm. Kelis kartus per savaitę, kartais netgi per dvi savaitės, vienas iki priklauso, na, be bejonės nuo visuomenės sluoksnio, jeigu tai yra darbininkai. Bet galima, kad sveikai maitinasi, taip? Nes vienas kartas mėsos per savaitę tai nėra blogai. Na, visi dietologai sako, kad reikia taip valgyti vieną kartą per savaitę. Tas sveikumas yra labai sąlygotas ekonominių veiksnių. Tiesiog, na, jie negali savo leisti kitaip. Tuo metu kiaušinių mėsos vartoti jie savo daug negali leisti, nes tai yra tiesiog per brangu. Tas racionas, lyginant prieškario laikus ir tarpukario Vilniuje mhm. būtent laikus, tai matoma labai sumažėja to
mėsos vartojimo. Prieš karą gyveno geriau žmonės. Taip, taip, taip. Be abejonės. Nu, karas visada, visada nusineša ekonomiką, sugriauna, visada, na, tiesiog nežodžio prasme, paskerdžiami gyvuliai visi, maisto atsargos panaudojamos karo reikmėms ir keletas metų po karo visada būna labai sunkus. Jeigu vienas ar kitas miestas neturi savo galimybių, na, tą ekonomiką kažkaip atkurti, ta ekonomika gali stagnuoti ir dešimtmečiais netgi. Ir tai sąlygoja ir tą gyventojų mažąją perkamąją galią, didelės kainas ir paprastam miestiečiui, vilniečiui, tai, kas mums šiandien atrodo elementarus, sviestas, kiaušiniai, pienas netgi yra ganėtinai brangu. Bet tų produktų buvo tiesiog jų kainos buvo atitinkamai, tikriausiai didesnės. Be abejo, tai miestietis visą tai turi pirkti. Kaimo žmogus, na, jis kažkiek daugiau pasigamina, tai šiuo atveju, na, ant asfalto augantis žmogus jau jam sunkiau yra gerokai. Gerai, o Kaunas tikriausiai klestėjo, taip, su visą savo restoranų kultūrą. Kaune viskas daug paprasčiau, daug geriau, kadangi būtent miestas pritraukė tą visą kultūrinį gyvenimą, kuriasi pirmi restoranai, dar 19 amžiaus pabaigoji atsiranda tam ta kultūra būtent restorane, kaip tokia tų patiekalų įvairių, nusižiūrim, aišku, iš vakarų kraštų labai daug ir tų prancūziškų ir itališkų. Krypo žodžiu lietuvių akis, taip į tuos vakarus? Be abejo, nes, nu, tai visada norisi pamėgdžiuoti truputėlį tas, na, ta jau, tas vakarų šalis kaip tokias pranašesnės turbūt norisi, nu, tai kaip taip ir kaip ir bet kurio kitoje šalyje turbūt. Kokiu įdu turėjo tarpukario žmonės? Kaip mes dabar turim mėsos vartojimo visai, kitaip cukraus, nežinau, ką dar sugalvotume, vaisvandenį tikriausiai, ką valgė tokio, kokių įdų turėjo tarpukario žmonės? Nu, viena iš tokių labai akivaizdžių, bent jau Vilniaus krašte aiškiai randamų, tai yra ir alkoholio didžiulis vartojimas, didžiuliai kiekiai suvartojami. Maža to, ne tik, kad saugusių žmonių populiacijų, bet moksleivių pradinukų populiacijoje. Atliktas tyrimas 25 metais atskleidė, kad 80% pradinukų yra bent kažkada vartoja alkoholio. Apie penktadalis pradinukų yra apsvaigę nuo alkoholio, o štai net apie pusę to alkoholio sėkmingai gaudavo iš tėvų per vienokį ar kitokį šventį ir tai buvo laikoma visiškai norma. Ir nors 25 metais jau buvo daromi tokie tyrimai apie alkoholio suvartojimą Lietuvoje. Tikrai taip, apie Vilniaus krašto būtent. Nežinau, kaip su Kauno populiacija, galbūt irgi buvo daroma, bet Vilniaus krašte labai tiksliai yra atliktas tyrimas mokyklų gydytojo Brokovskio. Gerai, alkoholis, kas dar? Alkoholis, cukraus suvartojimas irgi išauga tarpukario laikotarpiu. Su gerovės siejama, taip, ar kompensuoti kaloringumą? Kompensuoti kalorijas, manyčiau, labiau. Tas racionas, jeigu įsivaizduojam darbininko to metų racioną, tai, sakysim, pusryčiai tai yra duona, koks nors marmeladas, arbata su daug cukraus, pietum truputėlį mėsos, vakarienė vėl duona su daug cukraus, galbūt kad dar kokio nors taukų. O daržovės visame tame racione kažkokią vietą turėjo ar ne? Daržovės turi vietą, taip, ypatingai kaime žmonės ką užsiaugina, tai ir valgo. Mieste, nu, irgi jos yra vartojamos ir irgi kompensuojama daržovėmis, kažkokiosimis košėmis bandoma kompensuoti tą mėsos stygių, tą tokių gyvulinių baltymų stygių. Toksai, nu, racionas labai gausus angliavandenių. Nu, nėra pasveikiausias racionas. O, pavyzdžiui, imant laikotarpį nuo tarpukario, kada įvyko esminis lūžis? Galima taip pat pasižiūrėti? Kada jau taip radikaliai pasikeitė mūsų mitybę? Nu, žiūrint, ką mes vadinsim radikaliai, pasikeitė, ką būtent turėtų menį. Tai čia jūs galite įvertinti tikriausiai, nes vat, palyginti tarpukarį, kokie vat, buvo tai košės, ane, saldumynai ir kada įvyko, tarkim, tikriausiai po antro pasaulinio karo, taip? Aš manyčiau, kad tai turėtų būti sietina su gerove gyventojo, kai gyventojas gyvena tam tarpukario laikotarpiu 10 metų po pirmo pasaulinio karo, jisai tik tai juda link kažkokios gerovės, bet 29-ais ištinka ekonominė krizė, vėl smukimas ekonomikos, po antro pasaulinio karo keletas metų irgi taipogi bus to tokio, nu, prastų sąlygų, kad ir kiek be būtų tų rekomendacijų, higienistai tuo metu irgi pateikė daugybę rekomendacijų, kaip reikėtų gaiminti ir išleidžiamos knygos gaminimo. Jau tada buvo leidžiamos, taip, leidžiamos dar 19 pabaigoje ir rašoma. Ir receptai taip, o rekomendacijos, kaip reikėtų valgyti, kad
yra tam tikrų rekomendacijų ir tokios elementariose virtuvės knygose skirtose vyrėjams, namų šeimininkams. O keltų mums dabar juoką tos rekomendacijos ar ne? Aktualu ir šiandien. Ne, iš esmės rekomendacijos gana logiškos, kaiteliojamas maistas tiek mėsos įvairios rūšis, įvairių rūšių mėsa. Tai yra, pavyzdžiui, netgi sakyčiau, gal netgi turtingesnis kai kuriais požiūrės. Jeigu mes žiūrime taip grinai teoriškai, pasiemam tą Kucharka Litevskio metu knyga taip. Išleidžiama 19 pabaigoje. Garsioji ta knyga. Ir jinai naudojama, reik manyt, kad naudojama, nežinau, kiek sėkmingai, turint omeny tą ekonominę sunkią situaciją, bet tenai išdėstoma tai, jog reikia vartoti ir jautieną, ir veršieną, ir tai ką neteisingai išvertus reiktų pavadinti karvieną. Kitaip tariant, jau tuo metu labai aiškiai skiriama netgi trys jautienos rūšys, mes dabar gal tiek nesusmulkinam, na, veršieną gal dar išskiriam, bet tas matosi ir dabartiniai lenkiškai virtuvė irgi galima rasti tokių niuansėlių, kad vien tik tai na, jautienos produktam yra keletas rūšių. Po to laukiniai paukščiai vairūs įtraukiami į meniu, įtraukiami kalakų. Tai turtinga virtuvė. Pakankamai buvo. Turtinga, jeigu teoriškai žiūrim, tai pakankamai jinai turėjo būti turtinga. Tik sakau, vėl priklauso nuo visuomenės sluoksnio. Jeigu tai yra na, viduriniosios klasės asmo, tai reik manyti, kad jis ir tų fazanų, ir kalakutų, ir ungurių, ir ungurio pašteto pavalgydavo, ir viso to. Bet jeigu tai yra darbininkas, na, tai jis galėjo tą knygą, aišku, pasiskaityti, pasivartyti gražiai. Pabandyti įsivaizduoti. Pabandyti įsivaizduoti, gal išsikarpyti vieną kitą, kažkokią gražią iliustraciją išsikirpti, bet vargiai ir tai būtų įmanoma. Galbūt skirtumas tas, kad bent jau ta Lietuvos virėjai, ten labai daug dėmesio skiriama būtent jautienai, viršienai ir daug produktų, netgi sakyčiau, dominuoja galvijų mėsa. Na, šiais laikais, kaip žinom, pakankamai daug kiaulienos vartojama ir Kaune, Lietuvoje likusi irgi tos kiaulienos pakankamai daug. Tai su Lietuva susijusi ta specifika, kad visgi mes daugiau turbūt kiaulienos vartojam. Bent jau teoriškai toje knygoje kalbama, kad reiktų daugiau vartoti tarsi jautienos. Dėl sveikatos. Dėl sveikatos ir na, ir tai galbūt sėtina ir su tokiu, galbūt, prestižu. Na, kiauliena, tai sakysim, gal ne pats prestižiškiausias. maistas. Galbūt. Klausytojams, kurie tik dabar prisijungė, priminsiu, kad kalbame su medicinos, taip? Taip, istorikų, bet kalbame apie maistą, Aisčių Žalnarą. Aisčių, kaip, pavyzdžiui, vanduo? Skiriam dėmesį, kiek vandens išgerti tarpų karių? Ar tai būdo tiesiog, galbūt, kiti gėrimai pakeisdavo tą vandenį? Na, tokios rekomendacijos, kiek to vandens reiktų išgerti, tai neturim, bet turim už tai apšį žinių, koks tas vanduo buvo, na, nehigieniškas. Tai vat, ką sako jūsų žinios? Viena iš didžiausių problemų yra tai, kad tarpukario Vilniuje nėra centralizuoto vandentikio, kuris aprūpintų visus miestiečius. Tai iš kur gaudo vilniečiai vandens? Iš šulinių. Tik bėda ta, kad šuliniai dažnai buvo nehigieniški, o Vilniaus dirvožemis, kaip žinote, yra smėlynai, vėl susiduriam su ta pačia problema. Jis labai greitai nešvarumai patenka į gruntinius vandenius ir į tos pačius šulinius labai greit patenka nešvarumai ir žmonės gerdami tą šulinių vandenį iš karto rizikuoja susirgti daugeliu lygų. Mažo to, tas vanduo naudojamas skiesti, tarkim, limonadam. Vienas iš tokių, irgi, sakyčiau, raktinių žodžių, kalbant apie tą laikotarpį, yra limonadai. Mes galim įsivaizduoti, kad šiais laikais, va, štai užplūdo mus taiga limonadai. Ne, nevelnė. Iš tikrųjų, jie atsirado gerokai seniau. Ir problema tai, kad šiais laikais galbūt jau yra šiek tiek daugiau tos reguliacijos įstatyminės, kaip jie turi būti gaminami. Tarpukarių tos reguliacijos tiesiog nėra. Ir jie gaminami labai pasenusiomis technologijomis. Kaip tai susiję su vandeniu, dažnai skiedžiami tie limonadai gaminami iš įvairių sirupų ir tie sirupai skiedžiami su tų vat, daug cukraus ir pačių, daug nešvaraus vandens. Ir daug nešvaraus vandens. Ir, nu, ir vaikam pats tas. Arba pienas. Pavyzdžiui, pieno problema. Irgi labai keista. Pieno ribumo problema. Mes šiandien keltume tokią? Ne. O tuo metu keliama. Problema, kadangi pastebėta, kad pienas, na šiaip natūraliai pienas, kiek karvės pienas turi ribumą, kaip manat? O geras klausimas, gal kas yra liesas? 2,5%? Tai jau skiestas pienas. Taip, 5? Sakysim, apie 4%, tai yra 3-4% tai yra normali norma pieno, koks turėtų būti Vilniaus krašte.
Tuo metu, na, priekeiviai gudrauja, tą pieną gerokai skiedžia per pusę. Na, kaip ir būtų, šiais laikais būtų kaip ir problema maža. Tačiau vėlgi, skiedžiama su tuo pačiu šuliniu vandeniu. Ir tas mišinukas, kuris beje ir vaikam dažnai duodamas, dažnai sąlygoja vidurių šiltinės problemą. Būtent dėl to, kad apsinuodėma tiesiog pieno, kuris atskiestas su vandeniu. Gretinė lygiai taip pat irgi visokių nešvarumų randama, tam pačiam pieno mechaninių nešvarumų. Transportavimo metu pienas nėra prižiūrimas, jos atsivežo babutės iš kaimo į turgavietę tą pieną. Sudėta, supila į tam tikrus indus, kažkur didelės talpas, vėliau tas talpas naudoja kam tik papuola, prikrauna daržovių visokių savo rykų, visokių daiktelių, netgi vienam šaltinį radau net ir vaikų batelius buvo sumetusios į tą patį indą, kuriame turėjo anksčiau būti molinį soti didžiulį, kuriame turėjo būti pienas. Nu, jau po panaudojimo, bet maža to, na, čia, kad jau maža nepasirodytų, buvo atliekami tyrimai, ar melžėjos plauna savo rankas. Tiesioginis kontekstas. Ir paaiškėjo, kad didžioji dalis melžėjų tiesiog neranda reikalo tas rankas plauti prieš melžiant karvę. Ar mes turėjom įstaigų, kurios kontroliuotų tuos procesus? Taip, veikia miesto magistrato sanitarijos sekcija, kuriame dirba higienistai, universiteto higienistai, ir jie po truputį, taip maždaug nuo 30-mečio vidurio, pradeda tuos procesus kontroliuoti. Bet tai yra, na, ilgalaikis procesas, iš pradžių jie nustato tas problemas, skiria rekomendacijas, bet ne visada lengva vien tik rekomendacijoms su tuo kovoti, pavyzdžiui, kalbant apie duoną. Duona vėlgi buvo gaminama kepiklėlėse vietinėse, tokiose pakankamai prastos būklės, tačiau higienistai, jeigu jie būtų pagal įstatymo raidę traktavę, jie greičiausiai būtų tiesiog jas uždarę, bet pasverdami tą riziką, kas būtų. Pusė miesto badautų tikriausiai. Tai jie nusprendžia tiesiog, gal nereikia, gal vėliai nematė, nu, nelabai tvarkinga, bet gal palikim, reikėtų įkurti fabriką, bet fabrikas jau įkuriamas tik tai, taip, maždaug antro pasaulinio karo metais po antro pasaulinio. Iki tol viskas, na, tokie laukiniai vakarai iš esmės. Kas ką nori, tas tą daro. Įstatymų apibrėžiančių maisto kokybė yra labai mažai, ir dėl to sėkmingai piknaudžiaja prekeiviai, o paprasti žmonės, na, deja, turi su to susitaikyti. Ar buvo aktualus dietų klausimas tarpukariu? Vienas iš įdomesnių šaltinių, kurias užtikęs jau ne vilnietiškame kontekste, bet Kaune, buvo rašinėlis, kaip reiktų maitintis, kad būti sveikam. Skirtas, beje, rašinėlis buvo kariškiam. Kągi kariškiai turėtų valgyti? Na, pavadinimas intrigavo, tačiau turinys dar labiau turbūt. Kodėl? Pirmiausia, sakoma, kad sveikiausia valgyti yra daržovės, kaip ir logiška, tačiau argumentacija tokia švelniai tariant įdomi. Daržovės yra sveikos dėl to, kad jos sugeria saulės energiją, o saulės energija yra pati šviesiausia, pati geriausia, ir dėl to jį daugiausiai teikia naudos žmogaus. Nu, okei, tarkim. Keliaujam toliau, pateikiamą rekomendaciją, kad mėsą reiktų valgyti žalę. Kodėl žalia? Nes verdant jinai pasidaro kietą, prasčiau virškinama ir panašiai. Nu, mėsą, nu, nelabai. Žuvį žalia valgia. Na, sušiai, žinau, į rytų kultūrose valgoma, bet mūsų specifikui. Na, ir galiausiai sakoma, kad gal tos mėsos reiktų mažiau vartoti, apskritai nieko termiškai apdoroto nereikėtų vartoti, nes viskas žalia reikia valgyti. Taip. Na, ir čia truputėlį ta koreliacija su ta žaliavalgystės idėja šiuolaikinė. Manyčiau, galima rasti tokios šaknis jau tuo laikotarpiu. Pakankamai tokia, na, da mityba su etika susimaišo ir gaunasi toks neaiškus darinys. O veganai, vegetarai buvo toks terminas jau tarpukariu? Buvo, taip, tuo metu yra tokios, yra ir, man atrodo, net ir vadovėlių, ne vadovėlių, bet mokomųjų knygų, tiksliau sakant, virtuvės knygų, kaip paruoštos vegetariškus, veganiškus patiekalus, tai, nu, tai nėra tokia baisi naujiena. O buvo mados, buvo galima kalbėti apie maisto madas, kaip dabar, vat, na, yra tam tikros maisto mados, tais laikais buvo maisto mados? Jau po karo, tarkim, šiek tiek pradėjus gerėti ekonominiai situacijai, gavus daugiau produktų. Maisto mados? Ką būdo madinga valgyti, pavyzdžiui, Kaune, tarkim, įsivaizduojam ten valdžios sluoksnis, taip, prezidentos sluoksnis, ką buvo madinga valgyti?
Na, kaip jau minėjau, truputį anksčiau, aišku, bandoma pamėgdžiuoti tas vakarų šalis, tokių visokių mantresnių patiekalų ieškoma, bet toj virtuvėje labai įvairiai. Gali būti, kad žmogus yra iš aukštesnės sluoksnio, tarkim, prezidentas, tačiau sėkmingai savo šveičia kokį nors rūkpenį su bulvėm. Aš esu skaičiusi, kad mėgdo kefyrą rūkpenį. Ir tai, na, kad labai gali priklausyti tokių kaip konkrečių madų, nežinau, galbūt ir negalėčiau skirti, bent jau neužtikau. O kaip mano, tuo metu jau buvo galima kalbėti apie lietuvišką virtuvę? Jiems buvo svarbu, kas yra lietuviška virtuvė, kaip mes dabar ieškom atsakymą. Kas yra lietuviška virtuvė? Ar jie tiesiog buvo kaip paleisti iš aptvaro ir ieškojo tų madų vakaruose ir nesigilino, kas yra ta lietuviška virtuvė? Na, gal iš dalies tai susisijęs su ekonominiais klausimais. Vėlgi, ta galbūt, kas yra lietuviška virtuvė, truputėlį apibrėžia sezonai, apibrėžia tai, ką mes galim apskritai valgyti, tarkim, tą Vilniaus vyrėją. Ten apibrėžiama labai aiškiai, kad tą mėnesį valgėme tai, nes tuo metu tai auga. Bet logiškai, mes to nevalgom, nes to tiesiog nėra. Kas dabar yra visiškai bangos. Visiškai logiškai susidėlioja būtent virtuvė pagal tai, ką mes galim turėti. Nu, kartais pasiteko tokių įdominių nelistėlių, pavyzdžiui, Kaune trečiam dešimtmetį labai apribojamas importas egzotinių vaisių. Kodėl? Nes tai nėra lietuviškas produktas ir Lietuvos ūkininkai turi konkuruoti čia su užžiūrėjo kažkokiam apelsinais, pavyzdžiui, ar dar kokiais egzotiniais vaisiais. Nu, kam to reikia? Nu, reikia remti lietuvišką ūkininką. Palti obolius, ne apelsinus. Na, ypatingai sausio ten mėnesio. Pats tas džiaugsmas. Gerai, Aisti, trumpam atsisveikinam su klausytais, bus pertraukėlė, per kurią jie išgirs žinias, o mes netrukus grįšim į eterį, kur su medicinos istoriko Aisčiu Žalnuru toliau kalbėsime apie tarpukario laikotarpį. Skonio iššūkis. Laidą rengia virtuvės mitų griovėjai. Na ką, laida Skonio iššūkis grįžta į eterį, kur šiandien su medicinos istoriku, aš jūs norėčiau sakyti maisto istoriku, bet medicinos istoriku, Aisčiu Žalnuru, kalbame apie tarpukarį ir galbūt netgi daug plačiau negu apie tarpukarį, bet tokia laiko mašina, tai keliaujame po Lietuvos pastarąjį šimtmetį. Aisti, kas jums pačiam yra lietuviška virtuvė? Ką būtų galima kokius patiekalus traktuoti kaip lietuviška virtuvė? Dabar, pavyzdžiui. Na, manau, kad vis tik mūsų virtuvė yra pakankamai gausi mėsiškų patiekalų įvairių ir tai tiesiog nulemta to mūsų geografinės plotmės. Riebiai gausiai. Taip, riebiai gausiai, kiek turiu draugų, pažįstamų iš užsienio, dažniausiai keli žodžiai charakterizuojantys mūsų virtuvė dažniausiai būna daug mėsos ir daug riebalų. Bulvių, taip, būtent. Ir manau, tai visai natūralu, tiesiog tai būtent nulemta tų geografinių veiksnių. Sunku būtų įsivizduoti, kad mūsų kraštuose taip 100% galėtų prigyti visiškai vegetarišką virtuvę ar kažkokios kitokios variacijos. Toj pačioj netgi ir jau minėtai lietuviškos virtuvės knygeliai. Ašoma, kad štai dažnai nusižiūrime mes ant tų patiekalų iš kitų šalių, bet jie neturi potencialo prigyti, nes tai, ką mes valgom dabar, mes valgėm tūkstantmečius netgi pakankamai panašų maistą. Ir tai yra ilgametė tradicija. O kaip manot, kuo mūsų virtuvė gali būti įdomi kitiems? Na, esu matęs ne vieną filmuką apie Lietuvą YouTube, vienas iš tokių egzotiškų patiekalų, kuris atrodo vakariečiam egzotiškas, tarkim, yra mūsų šaltibaršiai. O jie buvo tarpukariu? Buvo, taip. Tokios sudėties, kokios yra dabar, ar variacija šaltibaršiai? Sakyčiau, gal net tokie riebesni, daugiau grietinės, dar daugiau tokio kaloringumo. Gaudavo kalorijas, žodžiu, visur kur galėdavo. Taip, jie buvo, tai štai užsieniečiai labai stebėsi, kad tos ribos spalva yra tokia rožinė, pink soup, netgi vienai parodėje esu matęs, tiesiog rodoma iš tai dubenėlį supilami dažai, ant kurių žiūrėtų pinknes, rožinumas, iš tokių būdų mes pagaminam dažnai to šaltibaršius. Tai šaltibaršiai turbūt vienas iš tokių egzotiškų dalykų. Nu, cepelinai irgi retiečiam, pietiečiam yra labai per sunkus maistas, kopūstai jam pasirodytų mūsų virtuvėje pakankamai daug ir retiečiai, pietiečiai. O cepelinai tarpukariu buvo?
Buvo. Yra tų cepelinų, yra koldūnų, Vilniaus virtuvė vadinami pirogi, piragaičiai, tarsi versome piragaičiai, bet iš esmės tai yra koldūnai. Yra tų dalykėlių. Dar, na, tai gal pirma, sakysim, tokia banga tam lietuviškam tarpukarį, po to dar jau po antro pasaulinio karo dar labiau jie paplinta. Vat, tie tokie ar teisinga kaltinti sovietmetį dėl tų cepelinų? Ką turit omenyje kaltinti? Dažnai sako, kad čia yra grinai sovietmečio palikimas cepelinai. Nu, nemanau, tas patiekalas jis turėjo atsirasti vis tiek anksčiau. Iš to bendro konteksto panašu, kad jis atsirado anksčiau. Tai ar sakyt, kad tuo metu ne, manau, kad atsirado jį anksčiau viskai. Žiūrėjau, tos bulvės, bulvė ir mėsa buvo rankščiau tam tikrų pavidalų. Taip, bulvė mūsų krašte prigijo taip apie 19 amžių, iki tol nebuvo labai populiaru, taip ganėtinai vėlai visos Europos kontekste, bet jau kaip prigijo, tai neišrauti niekaip tos bulvės, visą Lietuvą sutinam bulvėm. Taip. Koks jūsų paties galbūt būtų mėgstamiausias patiekalas iš tarpukario? Nes skaitot receptų knygas, net nebejoju taip, skaitot, ką valgė mūsų žymų žmonės, nes turėtų būti fiksuojama šaltinėse, ką jie valgė. Koks būtų jūsų patiekalas? Geras klausimas. Galbūt tos sriubos visokios pakankamai įdomios buvo, daug tokių tirštų mėsiškų sriubų čia. Kad ir tokia karališka sriuba vadinama. Čia taip, iš to tai Vilniaus yra karališka konteksto, sriuba. Tai jautinos buljonas su kone visa višta, dar su keturiais kiaušiniais kietai virtais, daug grietinės, sviesto, tai baltos duonos dar įdėta ir dargi dar kleckų arba kažkokį nors na, duonas mažų gabaliukų primestu. Ką turėjo geriausio, tą ir sudėjo tikriausiai tą puodą. Taip, ką įmanoma sudėti, kad tas kaloringumas išgauti. Kas įdomu, ko nesu bandęs, bet norėčiau pabandyti, tarkim, vėžių sriubą. Tuo metu yra aprašoma ir jau senai aprašoma ne tik Lietuvoje, bet ir kaimyniai Lenkijoje. Vėžių sriuba kaip tokia, netgi literatūroje galima rasti. Skaičiau receptą, man pasirodė pakankamai sudėtingas, gal 4 ar 5 paragrafai, kaip ten reikia ruošti buljoną, kaip reikia tos vėžius šildyti, kaitinti, bet žiūrėt, kiek laiko skirdavo gaminti, jeigu taip. Tokie receptai. Dabar receptai, kad kuo būtų trumpiau, aiškiau, paprasčiau, greičiau, o jūs kalbat apie... Mažo to, traktatus. Problema dar ir tai, kad mes dabar turim elektrinę viryklę, turim dujinę viryklę, tuo metu... Pečių. Palaipsniui, taip, turim tik pečių. Tam pečiu, iš kuriant reikia vėlgi keletą valandų tas malkas sumesti, užkurti tą ugnį. Ta pati buitis buvo daug ilgesnis procesas ir to metu žmonės labai daug laiko skiria tiem tokiam buitiniam dalykėliam ir, na, jiem nelabai lieka laiko, kad skūstis, kad čia štai tas anas negerai. Ko mes galėtume pasimokyti iš tarpų karo? Galbūt galėtume pasimokyti tokio kuklumo, kartais tokio galbūt, nesakau, kad visada pasitenkinti tuo, kas yra, bet galbūt kartais mažiau varyti dievą į medinės. Bet jūs ką tik kalbėjote apie vėžių sriubą, karališką sriubą, fazanus, bet vėlgi, čia, panašiai. Čia daliai visuomenės, tai, bet didesnė dalis žmonių vis tik negali savo to leisti. Aš kalbu būtent apie tą vidurinės klasės virtuvę, apie tą, cituoju ir vėlgi tą Lietuvos virėjos tą knygą, bet šiaip tuo metu tikrai ne visi gali savo to leisti, tai galbūt tok vis tiek tas galimybės ir tuo metu realybė diktavo tą tokį kuklumą. Galbūt, ko nereikėtų pasimokyti, galbūt kartais per daug griežtai buvo traktuojami įvairūs konfesiniai draudimai, sakysim, pasninkas buvo labai griežtai traktuojamas, kas sąlygodavo net sveikatos problemas. Pavyzdžiui? Pavasarį ir taip tų vitaminų trūksta ir dažnai būdavo labai griežtas pasninkas. Na, suaugęs žmogus galbūt jis ir gali tą ištvert, bet vaikai... Ar jie versdavo vaikus laikytis pasninko? Taip, versdavo labai griežtai laikytis to pasninko ir tai nualindavo iš esmės to organizmą. Tai viena vertus, aišku, tai tas pasninkas galbūt yra gera idėja, tai leidžia organizmui galbūt šiek tiek išsivalyti, bet vėlgi turi būti saikas, turi būti ribos ir tai turi būti
šiek tiek pasverta. Bet tikriausiai, jeigu lygintume tuos laikus ir šituos laikus, kur mes gyvenam, tai gyvename gerai. Ir mes gyvenam geriau, puikiai. Taip? Pertekliui. Mes gyvenam labai puikiai, mes gyvenam pertekliui, mes galim sau leisti nusipirkti beveik viską. Tuo metu tikrai ne visko galima nusipirkti. Vėliam tie visi ir vaisiai, na, net graži knyga yra Kulikausko apelsinų kontrabanda. Taip, va, kodėl minėjau apelsinus, kai jūs pasakėt apie uždraudimą. Tai toks paprastas daiktas, kaip apelsinai yra kontrabandinė prekė, su ta kontrabando kovojama labai rimtai ir tai vien tik vienas toks pavyzdėlis, kas įrodo, kaip sudėtinga gauti tokių, mums šiandien visiškai atrodo, paprastų dalykų. Ir galbūt nereiktų per daug idealizuoti, kaip mes dabar idealizuojam taip, tikrai, kad ten buvo tikra grietinė, tikras pienas tais laikais, čia dabar mes negauname tų tikrų dalykų, nes yra maisto pramonė, bet ką jūs sakote, tai iš tikrųjų taip verčia pašiurpti odą apie tą praskiestą pieną, apie tą nešvarą, kuri buvo. Į taip, tai va tarpukario laikotarpis yra tas toks perinamas laikotarpis iš tokio galbūt žemės ūkio, grino natūrinio ūkio, mitybos pagristos, na, kaimo žmogaus racionų ir į tą tokį pramoninę mitybą. Dar tos pramoninės mitybos, bent jau Vilniaus krašte, tai tikrai dar iki jos ganėtinai toli, Kaune truputėlį geriau, ten situacija lengvesnė ir tos kontrolės, kuomet jos nėra, na, nėra gerai. Na, šiandien džiaugiamas, kad yra, na, tie ekologiški turgeliai ir panašiai, atrodo, kad reiktų viską liks ir sugražinti vėl į tų smulkiųjų ūkininkų prekeivių rankas, bet istorija parodė, kad tai yra tam tikri mechanizmai, kurie visgi turi išlikti ir ta kontrolė būtina. Į kontrolės, kuomet jos nėra, galima sulaukti labai įdomių kuriozų. Tai visiška laisvė tikriausiai vestų tą vėl savivaliavimą, taip. Visiška anarchija. Pienos kėdimą ir kitus dalykus. Viskas, Aistė, ačiū Jums labai, laida visiškai baigėsi. Gal norėtumėt kažko klausytojams palinkėti mūsų? Norėčiau palinkėti galbūt, na, visgi kartais paskaityti tas etiketės. Nebūt apsėstiem tos manijos mitybos, bet kartais visgi atsižvelgti, kaip tas maistas gaminimas, iškelti savo klausimą apie to maisto technologijas. Vėlgi, sakau, nepulti tą pamišimą, tokią maniją, bet kartais pagalvoti, na, kiek tas maistas vienas ar kitas, ar greitas maistas, ar kiek jis yra sveikas ir kiek jis yra naudingas, yra ar verta vartoti, na, kažkokį maistą labai daug pakeistą maistą. Nesakau, kad reikia pulti tą kraštutinumą, ieškoti saulės prisotintų daržovių. Bet jeigu yra galimybė rinktis, na, pagalvoti apie tą galbūt sveikesnę, mažiau apdoroto maisto alternatyvą. Ir pasidžiaugime, kad turime galimybę rinktis iš tikrųjų. Taip, ir turbūt žinoti, vienas ką valgome. Vienas iš didžiausių privalumų galimybė rinktis. Viskas, Aistė. Ačiū Jums dar kartelį. Klausytojams primenu, kad mūsų laidos įrašo su medicinos istoriku Aičiu Žalnara rasite Žinių radijo svetainėje. O aš atsisveikinu su Jumis iki kito ketvirtadienio. Ačiū Jums. Skonio iššūkis. Skanių naujienų ir receptų ieškokite vmgonline.lt.